Labas vakaras. Pirmiausia, tikrai sveikinimai Neptūnui su patekimu tarp keturių stipriausių ir užtikrintai patekus į pusfinalį. Prisidedu prie Artūro, tai tikrai atsiprašom visų tiek organizatorių, tiek žiūrovų už tokį žaidimą, kuris tikrai visiškai nepošė krepšinio ir net nežinau, mes tikrai jaučiam didelę gėdą už tokį žaidimą. O apie rungtynės, turbūt ten apie detalės, kamuolius atkovotus, jau čia būtų juokinga net šnekėti. Ar ten pataikymo procentą, čia pati esmė, pat žaidimas, tai labai atsiprašom, tikrai trūksta žodžių. Labiausiai nepatenkintas dėl kovingumo šiandien buvo? Mato, tas kovingumas, jisai neatsiranda iš niekur, mes... Nežinau, toks jausmas buvo, kad mes nežinojom, kad išvykui nugalėjom Neptūną du kartus, atrodė, kad mes atvažiuosim, Neptūnas leis mum pereit pusę aikštelės ir sakys, va, žaiskit savo derinius, to nebuvo. Mes ką bandėm treneriai tarp pasakyti, kad nuo pat pirmųjų minučių bus labai kietas žaidimas, jie bus pikti, jie bus motyvuoti ir į tą piktumą reikia atsakyti piktumu, kietumu, griežtumu, o mes tiesiog padėjom, kaip sakyti, į krūmus dėjom ir pradėjom slapstytis vienas už kito nugaro,